Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir šiandien turim teletiltą Kijevas Vašingtonas. Grįšim prie lietuviškos problematikos, šiandien epizodas buvo planuotas jau mėnesį ir iš tikrųjų neįlinis mūsų pašnekovas, kaip jau anakart sakiau, labai smagu yra su juo pasišnekėti, neįlinis jo yra žiūros kampas, dėl to dauguma mūsų valdžios atstovų ta tematika, kurioje jisai užgriebė, sunervina juos, tai manau, kad ir šitas epizodas duos peno pamastyti ir mes šiandien turim finansistą, buvusi premjerės Ingridos Šimonytės patarėja Vaidą Navicką ir pakalbėsim apie imigraciją. Tai pirmiausia, pasisveikinam su mūsų pašnekovu. Sveiki, Vaidai. Sveikas, Edvinai. Galvoju dar kokį diterambą čia apie tave pasakyti, žodžiu. Žinau, kad tau labai patinka diterambai, bet nu, gerai, nenervuosim pašnekovo. Iš tikrųjų, labai, labai šitagi rimta tema. Mes čia šiek tiek pasitarėm. Vaidas, kaip kas jau yra matę nors vieną epizodą, mūsų mėgsta skrosti dalykus. Mes su jo pradėjom labai seniai, dar iki rinkimų šitos kadencijos pokalbius ir buvo tikrai daug gerų kalbų pasakyta apie socialdemokratus, apie jų tuo metu, žodžiu, funkcionavimą iškrosta. Dabar pabandysim pasižiūrėti, kokia tas imigracijos Lietuvoje situacija, kaip iki jos buvo ateita, kokie tie ideologiniai šitų visų sprendimų yra pamatai, personalijos kokios ir kaip tai veikia Lietuvos nacionalinį saugumą, kas yra labai svarbu šiuo metu, tai Vaidai, pradedam tada matyti nuo tų ideologinių pamatų, pats, kaip sakoma, turi ten jau susidėjęs kažkokį paveikslą, tai mikrofonas jūsų. Dėkui, Edvinai. Tai aš dar čia tokį ataskaitinį žanrą darom, nes aš, kaip patarėjavau, buvau vyriausybės komisijos nacionaliniai žmogiškųjų išteklių stebėsenai koordinuoti pirmininkas, tai kai istorikai bandys suprasti, kaip Lietuva atidarė savo sienas masiniai imigracijai, tai gali užkliūti mano vardas pavardė vien dėl to, kokių ten pareigų turėjau patarėjaudamas. Tai iš arti mačiau ir už tai noriu tiek, kiek žinau, išsipasakot, kad suprastume, kaip dalykai veikia. Bet aš tik noriu pasakyti, aš tokią skirtį nubrėšiu galios santechniką, sakykim, tai aš mačiau tiek, kiek matosi, aš sakysiu, vandentiekis man matėsi, bet kanalizacijos nesimatė. Tai kai kurių klausimų atsakyti negaliu, bet smarvę kartais užuosdavau, bet negaliu jums tiesiai pasakyti, iš kur jinai ateidavo. Tai tie ideologiniai pagrindai, man atrodo, aš kiek klausau, tai man atrodo toks visų priimtas teiginys yra, kad Lietuvoje trūksta darbo jėgos ir todėl mums reikia atidaryti sienas. Ir čia visiškai nekvestionuojamas dalykas. O, ta prasme, iš tų šalių, kiek aš žinau, tai mes vienintelė, gal ten Lenkija kažką panašaus daro, bet Estija tai tikrai masinės imigracijos neleidžia, o už mus vystosi, jei negeriau, tai taip pat gerai. Tai dar rinkimuose dalyvaudamas aš tokią frazę nukaliau, kad mes esame Europos Bangladešas. Mes pasirinkome tokią ekonominio vystymosi strategiją, kur mes būsime pigios darbo jėgos šalis Europos Sąjungos viduje. Ir čia yra pasirinktas dalykas, o ne vienintelis galimas dalykas. Tai mes turime pramonę, kuri, pavyzdžiui, paimkime siuvyklą kokią nors. Alytuje buvo daug siuvimo pramonės prie Ruso. Ir kai šalys vystosi ir darbo jėga brangsta, tai traukiasi tokios pramonės šakos, kurios naudoja daug pigios darbo jėgos kaip siuvimas, jos traukiasi į žemesnių kaštų šalis, už tai ten Kinija pradėjo siūti, paskui Kinija pasidarė per brangį, išsikėlė į Vietnamą ir dabar į Bangladešą. Tai mūsų ekonominė strategija, kuri yra paremta va šitą masinę imigraciją, yra būtent tam, kad pramonės ar ten paslaugų šakos, ar kaip čia teisingai pavadinus, logistika, transportas, Bet Vaidai, aš noriu šiek tiek pertraukti. Tai nuolat mes girdim, kad mes atsivešim ten IT specialistus iš Baltarusijos. Tai supras, kad nu, mes ne į pigią darbo jėgą orientuojamės, bet ir į kvalifikuotą.
Tai ir, nu gerai, ir įkvalifikuota. Tai tam yra du skirtingi sąrašai ir statistikoje matosi, kiek yra tos aukštos kvalifikacijos ir kiek yra tos žemesnės. Tai labai rekomenduoju skaityti Migracijos departamento publikaciją Migracijos metraštis, neseniai pasirodė 23 metų versija. Tai pagal vidutinės ir žemos kvalifikacijos sąrašą trūkstamų kabutėse profesijų išdalinome 79 tūkstančius leidimų laikinai gyventi Lietuvoje čia pernai metais. O pagal aukštos profesinės kvalifikacijos 2 tūkstančius. Tai daugmaž 3% yra aukšta kvalifikacija, 97 yra virėjai, valytojai, nežinau kas dar, galbūt nevalytojai, nes nežinau, ar tas jau įtraukta ar ne įtrūkstamas profesijas, bet vienu žodžiu labai daug vairuotojų, skerdikų, siuvėjų, mūrininkų, vat, tie 97% yra vat, tokie žmonės, kur lietuviai iki bent jau anos krizės mielai tuos darbus darė Lietuvoje, paskui krizė atėjus išemigravo, bet tai nereiškia, kad lietuvis nemoka statyti pastatų. Tai paprasčiausiai reiškia, kad lietuvis norėtų didesnės algos. Tai vienu žodžiu, aš esu, man įstrigusi tokia citata Domo Dargio, Eikos direktoriaus, čia buvo 19 metais, jo tėvelis Robertas, kiek suprantu, perdavė savo tą įmonę suneliui Domui, Ir čia buvo kalbama apie ukrainiečių imigraciją tuo metu, čia prieš 5 metus. Tai čia pacituosiu labai trumpai. Ukrainiečiai taip pat kaip ir paskatino šiek tiek mūsų lietuvius pasitempti. Ta konkurencija šiek tiek padidino darbininkų išdirbį ir aktyvumą. Jie kažkaip suprato, kad negali taip drąsiai eiti ir prašyti algų kelimo ir grasinti eiti į kitą darbovietę. Tai kalbant apie lūkesčius pas mus statybų versle, ukrainiečiai padėjo suvaldyti atlyginimų kilimo krizę. Tai dažniausiai Lietuvoje sakoma, kad užsieniečiai gauna tas pačias algas kaip ir vietiniai, tai ką tu čia Navickai kalbi, kaip čia sumažina atlyginimus. Tai aš už tai jums pacituoju gerbiamą statybos verslo atstovą Domą Dargį, kuris turbūt per jaunas buvo 19 metais ir nežinojo, kad tiesos nereikia delfiams sakyti, o reikia sakyti tai, kas ideologiškai yra, yra ideologiškai pakeliui. Tai vienu žodžiu, kur buvo Vilniaus autobusų streikas, prisiminkim, dėl darbo sąlygų, dėl darbo užmokesčio. Tai arba pasirinkimas paprastas versle, arba tu, jeigu nesugebi pritraukti darbuotojų, tai tada gerini jų darbo sąlygas, kas kainuoja, keli atlyginimus, kas kainuoja, o Lietuvoje atsiveži iš Ganos vairuotojų ir pakeiti tuos, kurie galėjo dirbti, tais, kuriuos atsiveži. Ir dar pridėsiu vieną dalyką. Iš tiesų nepigios darbo jėgos įvežimas, juk Lietuvoje neribojamas visiškai, nes su Europos Sąjunga mesgi turime darbo jėgos laisvą judėjimą. Tai galite vežtis, kiek norite, norvegų, šveicarų, rumunų, bulgarų ir kitų, jokių ten apribojimų apskritai nėra, bet visa diskusija būtent verda apie trečiųjų šalių darbo jėgą dėl to, kad jinai yra pigesnė. Tai va, tai... Tai čia jau reikėtų suprasti, kad mūsų ideologinis vektorius yra nepasitemti, žodžiu, bet ieškoti pigesnių alternatyvų taip savo specialistus, o akivaizdu, kad jeigu 79, kaip sakėt, tūkstančiai, kas yra 97% per praeitus metus įvažiavo pigios darbo jėgos, tai kur dėjosi mūsų pigi darbo jėga? Nes jai reikia gyventi. Tai matytinai yra skatinama emigruoti. Tai paskutinius keletą metų po COVID-o, jeigu tikime statistiką, tai lietuvių piliečių neto emigracija, ta prasme, iš tų, kurie grįžta atėmus tuos, kurie išvažiuoja, tai
jeigu tikėsime statistiką, tai daugiau dabar grįžta Lietuvos piliečių negu emigruoja. Tai kaip ir neišstumėme, bet šiek tiek ne apie tai čia kalba. Kai brangsta darbo jėga, tai darbdavys investuoja į automatizaciją, pavyzdžiui. Tai tas pavyzdys, kur netgi premjerė kažkada sakė, vietoj 5 su kastuvais vieną pasisamdai ir jam nuperki ekskavatorių. Tai brangimas darbo jėgos reiškia, kad reikia daugiau investuoti į darbo jėgos našumo didinimą. Tai jeigu teisingai suprantu, kultūrinis vektorius yra. Nenorima investuoti į žmogų ir tai yra tam tikra problema. Paprasčiau, yra ir kultūrinis, dar pakalbėsime apie kultūrinius, bet ekonominis yra, kai tu perki ekskavatorių, tai tu tai brangiai kainuoja. Ir tu arba tada prisijimi kažkokį tai bankinį įsipareigojimą arba dar kažką, tai jeigu tavo biznis sustoja, tai tada tu turi ekskavatorių, už kurį moki ten leasingą, o jis nieko neveikia. O kai pasisamdai 5 tadžikus su kastuvais, tai rizikos pas tave jokios. Jeigu tau nepatiko tadžikas, tu jį išmetė iš darbo, tau nieko nekainuoja. Jeigu pas tave pasibaigė kažkokią statybą, tu jį išmetė iš darbo, tau nieko nekainuoja. Tai yra daug pigiau. Ir daug mažiau rizikos verslui naudoti daug pigios darbo jėgos vietoj to, kad investuotų į ten stakles ir ekskavatorius ir panašius dalykus. Tai socialinės apsaugos darbo viceministras Vytautas Šilinskas dažnai kartoja, kad lietuviai palyginus ten su visom kaimyniniam šalim, Lietuvos verslai labai mažai investuoja į automatizaciją, palyginus ten su mūsų latviais, lenkais ir panašiais. Nes kai atidarai absoliučiai visiškai nevaržomą imigraciją padarai, tai tada iš tiesų, kam čia prisiminėti įsipareigojimus finansinius ir prisimti papildomą riziką, jeigu tu gali paprasčiausiai prisivežti naujų darbuotojų, kiek tik nori. Tai čia tokia ekonominė pusė ir dar, man atrodo, yra iš tiesų, Edvinai, kultūrinė pusė. Ir jeigu kaip pažiūrėt, kokie ten veikėjai apie tuos dalykus kalba, tai šitas visas naratyvas, tai čia jau bent nuo 18 metų yra, ateina iš tų pagrindinių verslo lobizmo konfederacijų. Tai, Vaidai, čia šiek tiek noriu pertraukti. 18 metus pats paminėjai, norėjau klausti, ar tai yra dalykas, kuris atėjo su šita vyriausybė. Akivaizdu, kad tai neatėjo su šita vyriausybė, tai yra vektorius, kuris yra išlaikomas. Kokia ta dinamika, kada pasikeitė tas, ar kažkaip mes turėjom kitokią praktiką ir kažkurio momentu pakeitėm ją, ar mes neturėjom kitokios praktikos ir tiesiog čia yra, žodžiu, tas mūsų toks nuolatinis trendas. Mano supratimas yra, kad 18 metais būtent prie Skvernelio vyriausybės šitas dalykas pradėjo suktis ir jisai dabar sukasi vis didėjančių tai, greičių. Vaidai, prie socdemų, kurie buvo iki Skvernelio, to nebuvo. Tasme, prie tų visų gerųjų shoulder to shoulder laikų. Aš taip pasakysiu, 19 metais, va čia iš to paties imigracijos metraščio yra statistika, 19 metais, jau čia metai, pirmi metai Skvernelio Surplio reformos, Lietuvoje buvo 58 tūkstančiai užsieniečių. 24 metų pradžioj, tai per 5 metus, dabar jau yra 222 tūkstančiai užsieniečių Lietuvoje. Iš tiesų dalis yra pabėgėliai iš Ukrainos, tačiau sodros... Ar mes žinom, kokia ta dalis? Gal jinai liūto? Sodros duomenimis ar ten užimtumo tarnybos yra 142 tūkstančiai užsieniečių, kurie dirba Lietuvoje. Tai iš tiesų skaičiai yra labai dideli, netgi atmetus Ukrainos pabėgėlius. Tai aš tik galiu pasakyti, galbūt kažkada anksčiau prasidėjo negu prie Giedriaus Surplio, tačiau masinių tų mastų imigracija nebuvo dar pasiekusi ir juos tik pasiekė va dabar. Tai Giedrius Surplys
Dabar paaiškinsiu šiek tiek, kaip Lietuvos tos valdžios struktūros veikia, nes aš pats šito nežinojau iki ateidamas dirbti patarėjai. Tai pagal konstituciją skirtingos sritys Lietuvoje priklauso skirtingoms ministerijoms. Ir migracijos politika yra priskirta vidaus reikalų ministerijai. Tai už tai dabar matome dažnai viešoje erdvėje išeina paklaikusi Agnė Bilotaitė, nes mato jinai, kas darosi. Čia jos ministerijos priimtos įstatymo pataisos, kurios dabar šitą velnio malūną yra įsukusios, tai jinai, man atrodo, dabar jau mato, ką jinai čia yra pridariusi. Bet VRM'as, vidaus reikalų ministerija, yra Lietuvoje atsakinga už migracijos politiką. Migracijos departamentas yra po vidaus reikalų ministerija. Tai va, tai surplys Giedrius buvo viceministras būtent vidaus reikalų ministerijoje ir jis tokį iškėlė lozungą savo tikslą. Geriausios legalios imigracijos sąlygos vidurio rytų Europos regione. Ir kad tą jis padarytų, jis dirbo su Lietuvos pramonininkų konfederacija, Lietuvos verslo konfederacija, Lietuvos darbdavių konfederacija ir investuotojų forumų. Ir šitas antras etapas, kuris jau įvyko prie šitos, jau prie Ingrido Šimonytės vyriausybės, irgi buvo tie patys veikėjai pagrindiniai, kurie tą naują liberalizavimo etapą prastūmė, ten šiek tiek pasikeitė tos konfederacijos, buvo pramonininkų konfederacija, darbdavių konfederacija, investuotojų forumas, bet verslo konfederacija išmesta iš tos ketvertuko ir dabar į jį įtraukta prekybos pramonės ir amatų rūmai. Tai va, tai labai panaši, jie save vadina verslo taryba, ir jie būtent užsiėmė lobizmu, kad šitą naują liberalizavimo etapą, kurį jau šioji vyriausybė priėmė, kad tai būtų padaryta. Tai čia reik suprasti, kad čia yra tie žmonės, kurie atsidaro vyriausybės kabinetų duris kojomis. Aš aišku šiek tiek šaržuoju, bet interesas glūdi čia. Taip, ir tas mane, ta prasme, labai labai nustebino. Tai mechanika buvo tokia, kad 21 metų rugsėjo pabaigoj į vyriausybę ateina raštas iš va šitos taip vadinamos verslo tarybos. Priminsiu, investuotojų forumo kabutėse vadovas Rolandas Valiūnas, kad nesumeluočiau, čia pasižiūrėsiu, kada jisai įstojo į komunistų partiją. Valiūnas 88 gruodį įstojo į komunistų partiją, tai čia tas investuotojų forumo vadovas, darbdavių konfederacija, kurios vadovas Wikipedijos duomenimis yra KGB karininkas Danukas Arlauskas, ten pramonininkų Janulevičius Vidmantas ir dabar užmiršęs, tuoj pasakysiu, prekybos pramonės ir amatų rūmų prezidentas Rimas Varkulevičius. Tai va šitie keturi žmonės atsiunčia vyriausybei 28 punktų sąrašą, ką jie norėtų, kad būtų padaryta, kaip reikia tobulinti kabutėse imigracijos sistemą. Tai jeigu aš teisingai suprantu, pats šitą raštą pamatėt, kai jisai atėjo. Ar čia dar prie Skvernelio eina? Ne, čia jau prie šitos vyriausybės. Tai apie surplį pakalbėjom, tai surplys ką padarė? Surplys įdiegė taip vadinamą trūkstamų profesijų sąrašą. Tai čia tos žemesnės kvalifikacijos profesijų sąrašas, ten šimtais jų, bent jau praeitais metais, ten apie 150 ar 170 profesijų, virėjo, mūrininko, vairuotojo ir panašiai. Tai surplys sukūrė tą trūkstamų profesijų sąrašą. Ir tada buvo šioks toks triukšmas, kiek prisimenu, politinis, tai tada dar buvo įvestos taip vadinamos kvotos, kur šiais metais yra 40 tūkstančių, bet ta kvota, čia yra irgi piarinis išradimas, tai nėra kvota. Ta kvota reiškia, kad pirmus 40 tūkstančių, ir tai yra nežmoniškas skaičius, 40 tūkstančių tu gali vežti,
net nepasižiūrėjęs, ar neatsirado tokios profesijos darbuotojo Lietuvoje. Kai tos kvotos yra kabutėse išnaudojamos, tai tada reikia savaitę tą darbą skelbti Lietuvoje ir tik tai tada gali samdyti iš trečiųjų šalių darbuotę. Tai jos nėra kvotos, aš kaip minėjau, ten kiek 79 tūkstančiai išdalinta leidimų laikinai gyventi tos žemos kvalifikacijos. Jo, 79 tūkstančiai, tai, o kvota buvo apie 40, tai matosi, kad tai nėra jokia kvota. Bet va, tą sistemą sukūrė surplys. O ką padarė jau šioji vyriausybė, tai ateina tas raštas, ir tada buvo prie vyriausybės sukurta darbo grupė. Jai vadovavo vicekancleris Rolandas Kriščiūnas, buvęs ambasadorius Jungtinėse valstijose, labai įtakingas žmogus. Ir jis sukūrė tokią tarpinstitucinę darbo grupę ir į tą darbo grupę, aišku, įėjo pono Valiūno organizacija, pono Orlausko organizacija ir panašiai. Dabar aš ką sužinojau dirbdamas toje darbo grupėje. Tai kai esi šiaip žmogus prie valdžios, tai tau galioja, kaip tekas išsišifruoja, tarnybinės etikos komisijos priesakas, kad jeigu kažkas su tavim nori kalbėti apie kažkokio tai įstatymo, konkretaus kažkokio tai punkto keitimą, tai tuomet tu tą turi pranešti ir tas lobistas, ir tu abu turite prievolę apie tai pranešti į tokią sistemą elektroninę, kuri vadinasi skaidris. Tai aš ką sužinojau, tai dirbant toje darbo grupėje, ten tokia buvo ponė, neprisiminsiu dabar taip iš karto pavardės, bet vienu žodžiu jinai HEDEX grupėje tokiai atstovavo, kuri yra būtent pernuomojimo, laikino įdarbinimo vienu žodžiu įmonė ir tuo metu buvo draudžiama trečiųjų šalių piliečius pernuomoti. Tai jos lobizmas buvo, kad būtent išbraukti ten dalį vieno sakinio užsieniečių teisinės padėties įstatyme, kad būtų leidžiama ta veikla užsiimti. Ir tada man, kai sušuto, kad va, čia apie konkretų įstatymą kalbama, tai man reikia pranešti į skaidrį. Tai aš tą ir padariau. Ir tas užkūrė tokį nemalonų susirašinėjimą, iš kurio aš sužinojau, kad kai tu esi darbo grupėje, tai tada gali lobinti kiek tik nori ir ta prievolė apie tai viešai ten į tą skaidrį pranešti išnyksta. Yra teko man išaiškinimas, kodėl nei aš, nei gerbiama HEDEX grupės atstovė neturėjo tos prievolės. Tai va, tai tokia yra palikta skylė mūsų lobizmo sistemose, tai dabar aš suprantu, kodėl labai dažnai yra prašoma sukurti darbo grupę, nes tuomet išnyksta prievolė ir gali užsiimti bet kokiu lobizmu. Bet aš dar pacituosiu, nes tai čia toks juokingas dalykas, man reikia ant sienos pasikabinti. Tai labai supykdžiau gerbiamus ponus iš pramonininkų investuotojų, darbdavių, beigi prekybos pramonės ir amatų, kad jie parašė laišką adresuotą ministrei pirmininkei Ingridai Šimonytei ir TS LKD pirmininkui Gabrieliui Landsbergiui, kuriame jie štai ką sako. Visiškai nesuprantamas ministrės pirmininkės patarėjo pono Vaido Navicko elgesys, apskundžiant LRV kanceliarijos suformuotoje darbo grupėje dalyvavusius verslo tarybos deleguotus verslo asociacijos atstovus FTEKui. Tai jūs įsivaizduoja, kaip veikia? Atsiunti į vyriausybę 28 punktų sąrašą, ko nori, kad būtų pakeista. Tada Rolandas Kriščiūnas suformuoja darbo grupę. Ir tada jau logika yra priešinga.
kad čia LRV kanceliarijos suformuotoje darbo grupėje buvo daromas lobizmas ir už tai FTECui nereikia apie tai pranešti. Tai aš šitą nuoširdžiai, tarp kitko, padariau, aš tai šito nežinojau, kad yra tokia didžiulė skylė. Tai va, tai buvau dėl šito dalyko vieną ir vienintelį kartą iškviestas pas premjerę ant kilimo pasiaiškinti, bet dėl šito manęs neišmetė iš darbo. Bet tai čia iš tikrųjų labai pikantiška, jau neskaitant viso šito marazmo, kuris čia vyksta, tos landos visos, bet gal premjerė atstovėjo už savo patarėją finansiniais klausimais ir liepė lobistams laikyti savo žirgus eikliuosius, kaip ten buvo, Vaidai? Ne, tai aš buvau tik tai darbo grupės narys, darbo grupės pirmininkas buvo Rolandas Kriščiūnas. Ir dabar, ta prasme, ką ta darbo grupė padarė? Iš tų lobistų laiškų vyriausybei, tai ateina kasdien ten po kelis. Ir, ta prasme, juos ten perskaitome, pažiūrime, dar kažkas ten atrašo, padėkoja, kad atsiuntė. Bet dažniausiai ten nelabai kas yra daroma. Nu, aišku, aš suprantu lobistus ir aš visada sakau, kad yra didelė iš jų nauda, nes kai kažką ten keiti kažkokį įstatymą, tai tu turi girdėti iš visų suinteresuotų pusių, kad tu viešajam interesui padarytum teisingą sprendimą, tai tu turi žinoti, kaip tai paveiks visus. Tai aš nesakau, kad nėra kam rašyti laiškus vyriausybei, bet čia buvo tas vienas atvejis, kur iš karto ten visa įsijungė kanceliarija, buvo sudaryta grupė ir ne tai, kad pasvarstysime tuos 28 punktus ir gal ten kelis surasime, nes atsimenu, buvau dabartinė mūsų Europos Sąjungos ambasadorė Vašingtone Jovita Neliupšienė, tuo metu buvo Eimino viceministrė ir atsimenu darbo grupėje, ten aš su ja buvau ir sakau, ir ten neatsimenu, apie kurį iš tų 28 punktų kalbėjom, bet aš sakau, du, tai nėra pas mus darbo grupėje konsensuso, kad pritartume šitam punktui. Ir niekada neužmiršiu, kaip jinai tada užpyko ir pasakė, kad netoks darbo grupės principas. Kažką tokio. Ir ta prasme, tai... Tai Vaidai, čia aš turiu... Konsensuso pagrindą. Aš turiu paklausti. Tai ar tie 28 punktai buvo suaplaudinti į matricą ir galų gale jie, kaip sakoma, dabar jau gyvuoja mūsų sistemoje? Taip. Iš 28 punktų 20 buvo priimti. Tai visgi kažko nepriėmė, tai vadinasi, bent jau kažkiek dirba. Jo, tai ten buvo, kai kurių dalykų buvo prirašyta, kurie jau buvo įstatymuose, tik tai patingėjo lobistai juos išbraukti iš savo ankstesnių sąrašų. Vieną paminėsiu, kur pavyko man įtikinti, kad tai būtų bloga mintis. Vienas punktų buvo, kad tie mūsų talentai, virėjai, mūrininkai, vairuotojai, iš karto galėtų atsivežti savo šeimas, ar tais jų šeimų nariams iš karto būtų galima gauti sveikatos draudimą Lietuvoje. Tai aš kaip žmogus dirbęs draudime, tai žinau, ką tai reiškia. Jeigu tavo žmonai vėžys, tu gyveni Vietname, kur, nu, nežinau, Bangladeše, Zimbabvėje, kur bebūtų, kur galbūt nelabai gera sveikatos sistema, tai tu atvažiuosi pavirėjausi Lietuvoje, o tavo žmoną mes gydysim nuo vėžio. Tai tokių punktelių pavyko... Ponas Vaidai, koks jūs nehumanistas? Iš tiesų, taip, visus susiveškime ligonius ir juos už jūsų gerbiamų mokesčių mokėtojų pinigus gydykime Lietuvoje, taip. Tai va, tai kai kuriuos pavyko punktus, bet dabar kokia, tai jeigu surplio pagrindinė inovacija buvo trūkstamų profesijų sąrašas, tai šiosios darbo grupės pagrindinė inovacija buvo, ir šitas mane tiesiog šokiruoja, pereiti nuo vizų,
kaip dažniausiai žmonės atvyksta į šalį. Jie eina į atstovybę, į konsulatą, konsulinę įstaigą savo šalyje arba kaimyninėje šalyje, ten priduoda dokumentus, pasikalba su konsuliniu ten žmogum ir gauna vizą. Tačiau, kaip pamatysime, kai apie tą statistiką kalbėsim, didžiuliai srautai pradėjo eiti iš Centrinės Azijos stanų, ten Kazachstanas, Kirgistanas, Uzbekistanas, Tadžikistanas, kur Lietuva turėjo nelabai daug tų konsulinių įstaigų. Ir jeigu tu esi žmogus baigęs tas PMI ir tave ten deleguoja į konsulinį langelį Almatoje ar kur ten, tai tau irgi neįdomu ten tikrinti, ar Izmailas Mahmedovas turi ar neturi ten virėjo kažkokį sertifikatą. Tai ir Urmas norėjo atsikratyti šituo dalyku ir spaudimas buvo iš šitų lobistų organizacijų, kad pereitume nuo vizų, iš karto dabar daliname leidimus laikinai gyventi. Tai dabar nauja įdiegta sistema, kuri pradėjo veikti tik tai 23 metų sausį, yra per išorinę įmonę VFS Global. Mes užsienio šalyse, 31 užsienio šalyje, priimame dokumentus ir biometrinius duomenis. Tuomet tie dalykai yra persiunčiami į imigracijos departamentą Lietuvoje, kur yra priimamas sprendimas išduoti ar neišduoti leidimą laikinai gyventi. Leidimas yra pagaminamas ir nusiunčiamas per tą pačią VFS Global į tą vieną iš 31 užsienio šalies ir įteikiamas tam žmogui, kuris tada jau gali keliauti į Lietuvą ir čia dirbti. Tai pirmą kartą mes tuos žmonės pamatome, kai jie kerta Lietuvos sieną, arba, ir čia tegul mane pataiso didesni ekspertai, viena iš didelių problemų su Schengeno erdve yra, kad vis nepavyksta užbaigti informacinės sistemos, kad matytum, ar su tavo išduota viza ar dokumentu kažkas tai įvažiavo į kitą Europos Sąjungos valstybę. Tai jeigu tie žmonės įvažiuoja kažkur per kažkur kitur, tai mes galbūt jų net niekada ir nepamatome, nes jie gali įvažiuoti turbūt per Lenkiją ar ten kokią kitą šalį su leidimu laikinai gyventi Lietuvoje. Čia tegul mane pataiso, aš nesu 100% ekspertas, kaip tai veikia. Bet aš manau, kad čia migracijos departamento direktorė galėtų pataisyti. Mes netgi galėsim užklausti jos, kadangi turim kontaktą tiesioginį. Tai va, tai čia toksai man saugumo klausimas iškyla. Nes aš dabar tos statistikos truputėlį pacituosiu, kiek Lietuvoje yra tų užsieniečių gyvenančių pagal pilietybę. Čia viskas iš to imigracijos metraščio. Tai aš jums perskaitysiu top 15 šalių labai greitai, Edvinai. Tai Ukraina, Baltarusija, Rusija, Uzbekistanas, Kirgistanas, Tadžikistanas, Indija, Azerbaidžanas, Kazachstanas, be pilietybės, Sakartvelas, Turkija, Moldova, Latvija ir Pakistanas. Tai čia yra 15 top šalių. Dabar aišku, 74% arba beveik 3 ketvirčiai yra iš tų trijų Ukrainos, Baltarusijos ir Rusijos, bet Uzbekistano, nu, iš tų stanų labai daug dabar pradėjo važiuoti. Tai mes ne tik, kad neturime ten konsulinių kažkokių tai įstaigų, kurios tikrintų tuos žmonės, mes ten kaip ir, nu, mes juos pirmą kartą Lietuvoj pamatome. O tai ar rusas negali išspausdinti GRU agentui kažkokio tai tadžikiško paso? Ir man kas buvo įdomiausia, aš čia, kai sakiau, kaip tas Rolando Kriščiūno darbo grupės paruoštas užsieniečių teisinės padėties įstatymo keitimo įstatymas ėjo per Seimą,
Tai VSD šiek tiek atskleidė apie tuos patikrinimus, kuriuos jie daro. Čia Urkas, užsienio reikalų komitetas Seime, dėl man nesuprantamų priežasčių buvo paskirtas pagrindiniu komitetu šitoms užsieniečių teisinės padėties įstatymo pataisoms svarstyti. Ir ten buvo atėjęs atstovas iš VSD. Ir tuo metu, čia buvo 22 metų birželio 15 dieną, tai dar prieš šitą velnio malūno užsukimą, kai dar būdavo tik tai, buvo dar 40 tūkstančių, tik tai 40 tūkstančių leidimų. Kas tuo metu buvo pirmininkas? Vis dar Pavilionis ar buvo Andrikienė jau tuo metu? Jau buvo Andrikienė. A, tai dar pakalbėsime apie tai, kas vyko. Čia viskas vieša, ta prasme, čia ne kanalizacija užuodžiame, ta prasme, kanalizacija užuodžiame, bet čia apie vandentiekį kalbame. Tai vienu žodžiu, buvo VSD atstovas, kuris papasakojo, kaip tie patikrinimai yra daromi, ne kaip. Ta prasme, supraskime, kaip veikia VSD yra ne tik slapta, bet visiškai slapta, nes žinoti mūsų žvalgybos ten procesus ir pajėgumus, tai yra visiškai slaptas dalykas, tai žinoma, kad to jie neatskleidė. Bet ką jie pasakė, tai kad tuo metu, kai jie tikrindavo tik tai 40 tūkstančių leidimų laikinai gyventi, pernai naujų buvo, kad nesumeluočiau, berods 83 tūkstančiai išduoti. Tuo jau pasitikrinsiu, kiek mes... Jo, naujų buvo pernai išduota 83 tūkstančiai, tai per metus padvigubėjo. Bet kai buvo tik tai 40 tūkstančių, tai 99% ir ta Laima, kaip jinai, Andrikienė, aš viso Abramikienė supainioju, tai Andrikienė, ne? Tai jinai būtent pasitikslino, nes VSD atstovas sakė, kad jie tikrina tik procentą. Tai tada Audronius Ažubalis ten sakė 5%, tai Laima Andrikė nepasitikrino ir VSD atstovas sakė tikrina procentą, tai aš manau 1%. Tai 99% ir sakė, per 5 darbo dienas jie išduoda, ten neišduoda, bet nežinau kaip jie ten pasako, kad neužkliuvo VSD tas besikreipiantis leidimo laikinai gyventi. O tikrina jie 1% tais 22 metų vidury. Ir įdomiausia, kad koksai jų yra, kaip lietuviškai vadintųsi, kokia jiems našta, ką jie turi padaryti. Tai jie turi terminą 2 savaičių, per kurį tikrina. Jeigu reikia daugiau laiko, jie gali tai pratesti dar 2 savaites. Bet tai yra įkalta į įstatymą, kad daugiau kaip 28 dienas jie negali svarstyti. Ir jeigu jie tą pratęsia ir rekomenduoja neišduoti leidimo laikinai gyventi, tada jie turi būti paruošę medžiagą eiti į teismą ir apsiginti. Tai jūs įsivaizduokit, ta prasme, ką galima padaryti per 28 dienas, kai eina... Čia naujų pernai buvo išduota 83 tūkstančiai, dar 70 tūkstančių buvo pakeista. Tai iš viso atspausdinome 153 tūkstančius leidimų laikinai gyventi. Tai jeigu VSD visus tikrintų, tai įsivaizduokit, koks darbo krūvis, jie tai turi padaryti per 28 dienas, ten kreiptis, kaip mini VSD atstovas, į kažkokią užsienio valstybę, kažkokios tai ten informacijos, tai yra be šansų, nes tikrai nespėsi apsisukti, o į įstatymą yra įkalta, kad tai reikia padaryti per 28 dienas, ir jie dar turi surinkti duomenis ar ten informaciją, kurią galėtų pateikti teisme, jeigu apskūstų jų sprendimą, kad neišduoti, tai įsivaizduoja. Vaidai, čia klausimas. Pats mini įstatymė yra įkalta. Kada priimtas įstatymas, kas įkalė? Tai gerai, aš to jau... Tas įstatymas yra gana senas. Aš iki pat pradžių nejau žiūrėti. Bet čia buvo labai labai įdomus dalykas. Aš šiek tiek savo popieriuose esu pasiklydęs. Bet vienu žodžiu, iki Kriščiūno darbo grupės aš tikrinau,
Čia užsieniečių teisinės padėties įstatymo 4 straipsnio 5 punktas nurodytos išvados pateikiamos ne vėliau kaip per 14 kalendorinių dienų. Bendras išvadų pateikimo terminas negali viršyti 28 kalendorinių dienų. Ir kiek aš žiūrėjau, tai iki Rolando Kriščiūno darbo grupės buvo va taip va įrašyta ir kiek žiūrėjau istoriją, tai taip visada ir buvo. Bet kas buvo įdomiausia? Tai kad iš Rolando Kriščiūno darbo grupės, kai išėjo įstatymo projektas, ta prasme, toj darbo grupėj buvo lobistų atstovai, o taip pat buvo valdžios institucijų atstovai, tai žinoma, čia, daug reikalų Vaidai, tik tai užakcentuokim. Kriščiūnas tai yra šitos iteracijos valdžios, žodžiu, vicekancleris. Taip? Jo, atsiprašau, jo, jisai yra pirmasis vicekancleris. Tai LRV kanceliarijoje yra kanclerė, ir tada ji turi 2 pavaduotojus, pirmąjį vicekanclerį, tai Rolandas Kriščiūnas ir antrąjį vicekanclerį. Tai jisai yra kanclerės, gal nežinau, ar pavaduotojas ar kaip, bet tai yra antras pagal svarbą žmogus kanceliarijoje. Tai va, tai jo buvo vadovaujama darbo grupė ir kad suprastume, kaip veikia tas teisėkūros procesas, tai va, ta tarp institucinė grupė ta sutarė dėl tų pataisų, tada kažkoks tai būna ten derinimo kelių savaičių procesas su išorinėmis interesų grupėmis ir tada su pastabomis ten atsižvelgiama arba neatsižvelgiama į pastabas ir tada balsuoja vyriausybė prieš siūsdama į Seimą. Tai tai, ką padarė Rolando Kriščiūno darbo grupė, tam paskui pritarė visa vyriausybė ir nusiuntė tą įstatymo projektą į Seimą. Tai dabar, ką būtent šiuo klausimu padarė gerbiama vyriausybė? Tai vyriausybė 22 metų, gegužės 4 dieną, pateikė įstatymo projektą Seimui, kuris mano minėtą 4 straipsnio 5 punktą pakeistų taip, kad nurodytos išvados pateikiamos ne vėliau kaip per 14 kalendorinių dienų nuo prašymo gavimo dienos ir ne vėliau kaip per 7 kalendorinės dienas nuo prašymo gavimo dienos, kai dėl leidimo laikinai gyventi, išdavimo ar keitimo kreipiamasi skubos tvarka. Tai jie norėjo šitą dalyką sutrumpinti. Ir kur minėjau, kad gali VSD prasitęsti iki 28 dienų, tai vyriausybės priimtas įstatymo keitimas dar buvo įrašyta taip. Bendras išvadų pateikimo terminas negali viršyti 21 kalendorinės dienos nuo prašymo gavimo dienos. Tai VSD, kuri dabar, nu, ta prasme, kaip sakė, jiems laiko susisiekti ir gauti informaciją iš užsienio valstybių ir taip nėra per tas 28 dienas, tai mieloji vyriausybė norėjo dar sutrumpinti iki 21 dienos. Tai va, tai čia saugumo aspektas to, kas buvo daroma, tai ačiū Dievui, dabar aš nežinau, kaip ten viskas buvo atsukta Seime, bet kiek suprantu, Nacionalinio saugumo ir gynybos komitete VSD atsuko šitą dalyką ir dabartinėme įstatyme tebeliko 14 dienų ir 28 dienos. Tai kaip ir ačiū Dievui, bent jau blogiau Rolandui Kriščiūnui nepavyko padaryti su mūsų saugumo situacija, bet mėginama buvo. Ir dar yra labai vienas įdomus dalykas šituo pačiu klausimu. Ir čia jau tokia buvo susidariusi netyčia vaivorykštės koalicija Seime. Tai kaip žinoma, įstatymo pataisas gali teikti ne tik vyriausybė, bet ir prezidentas, o ir Seimo nariai. Tai gerbiamas Sysas su gerbiamu Džiugeliu, tai socialdemokratas su konservatoriumi, jie sumanė šitą dalyką apeiti dar kitokiu būdu. Tai čia aš kalbėjau apie tai, kiek VSD turi laiko tikrinti.
Bet dar į įstatymą yra įkalta, kiek apskritai tas procesas gali užimti nuo gavimo prašymo išduoti leidimą laikinai gyventi iki išdavimo arba sprendimo neišduoti. Ir tas įstatymė įkalta buvo apie 2-3 mėnesius. Tai kaip sako mūsų rytų kaimynai, Sysas su džiugeliu nutarė eiti žirgu ir įkalti apskritai, kad visas, perskaitysiu, užsieniečio prašymas išduoti ar pakeisti leidimą gyventi turi būti išnagrinėtas ir leidimas gyventi turi būti išduotas, pakeistas arba atsisakyta jį išduoti ar pakeisti, ne vėliau kaip per 30 kalendorinių dienų nuo prašymo pateikimo dienos. Tai čia ne tik, kad VSD turėtų tas 30 dienų, čia su viskuo, čia su migracijos departamentu ten ir visu kitu, kad neva, pasiklausykite džiugelio pristatymo užsienio reikalų komitete 22 metų birželio 15, neva visi šitie virėjai, vairuotojai ir mūrininkai, rinkdamiesi valstybę, į kurią jie važiuos dirbti, renkasi pagal tai, kur greičiausiai bus jiems išduotas leidimas laikinai gyventi, ir kad valstybė turėtų turėti ambiciją tai daryti per 30 dienų. Tai va, šitą daiktą pateikė gerbiamas Sysas su gerbiamu džiugeliu. Ir kas man įdomiausia, tai tame urke, kas pasisakė už Emanuelis Zingeris, prieš pasisakė Audronius Ažubalis ir Žygimantas Pavilionis. Nežinau, ar jis tuo metu buvo urko narys ar nebuvo, nes ten prisimenatis buvo išsiūstas rekolekcijoms ir už tai Laima Andrikienė buvo urko vadovė. Tai, bet įdomu, už paskui buvo balsuojama ir už šitą Syso džiugelio pataisą balsavo konservatorė Laima Andrikienė, konservatorius Emanuelis Zingeris, liberalas, jei neklystų, Arminas Lydeka ir žinoma laisvietis Marius Matijošaitis. Prieš balsavo tik tai Audronius Ažubalis. Tai va šitas dalykas buvo priimtas, tai įsivaizduojat, VSD pasako, kad žiūrėkit, tik tai 1% mums užkliūva ir tai užima maksimum 28 dienas. Tai čia reiks sustoti, nes 1% prie tos rauto, prie 40 tūkstančių. Tai prie tos rauto, kuris yra dabar, mes kalbam ne apie 1%, o apie procento dalį, nespekuliuosim. Tai mes nežinom, mesgi nežinom. Mane šiek tiek nustebino, kad VSD šitą informaciją atskleidė. Ta prasme, tai neišduoda, kaip jie tikrina, bet išduoda, kiek nuodugniai jie tikrina. Tai aš nežinau, kaip tie procentai pasikeitė. Tai atsimenagi, VSD vadovas irgi paklaikęs ėjo į LRT ir sakė, kad čia yra labai negerai su Baltarusiais. Ta prasme, ten, kaip padvigubėjo srautai, tai irgi ne pyragai turbūt. Tai va, tai VSD atstovas ten tam urkė ir sakė, kad žiūrėkit, čia jūs kalbate apie tą 1%, kuris mums yra užkliuvęs, kur jūs dar norit mums sutrumpinti tą laiką, kiek mes turime, kad paruoštume bylą, kurią teisme galėtų paskui, jeigu apskūstų mūsų sprendimą, kad mes galėtume apsiginti teisme. Bet tai, Vaidai, čia esminis dalykas tai tas pats instrumentas, kuris yra naudojamas. Asmenu, aš galiu suprasti verslo interesą, čia dabar padėjus visą kitą į šoną, kad jiem norisi pigios darbo jėgos. Bet kodėl valstybė turi interesą pereiti nuo vizų prie laikinųjų leidimų gyventi, išdavimo, kas, nu, realiai, nu, tasme, kur čia yra logika visa šita? Kodėl, tasme, nuo vizos pereiti prie iškart prie gyvenimo laikinai gyventi iš leidimo išdavimo? Galimai, bet čia vėlgi aš nesu tiek ekspertas, kad manime galėtumėte kliautis. Man atrodo, gali būt, kad su leidimu laikinai gyventi tu gali dirbti tik tai Lietuvoje. Galimai tu negali tada išvažiuoti į kitą Europos šalį su juo dirbti. Kažkas gal galėtų patikrinti. Tai man atrodo, galimai darbdaviu irgi geriau tai, nes tada nepabėgs tavo vairuotojas
iš Lietuvos į Vokietiją. Bet čia mane gal kas patikslins. O valstybei, taigi efektyviname, uždarėme konsulinius skyrius, nereikia konsulinių skyrių, o išplėtėme tinklą, nes čia buvo, kai neseniai išbėgusi Bilotaitė paklaikusi kalbėti apie šitą dalyką, jinai pasigyrė, kuriuose valstybėse jie uždarė tuos VFS Global biometrinės informacijos surinkimo punktus, bet aš dabar nerandu savo popieriaus. Ten, kiek prisimenu, Jordanija buvo viena iš tų valstybių. Ta prasme, įsivaizduojat, mes talentų ieškome Jordanijoje tarp kitų. Aš to viso sąrašo nežinau, bet porą tų buvo uždarytų punktų. To jau. Va, nuo 34 iki 31 sumažintas išorės paslaugų tiekėjų padalinių skaičius, uždaryti padaliniai Libane, Jordanijoje bei Šri Lankoje, pranešė šių metų kovo 6 dieną VRM. Aš nežinau, ar Bilotaitė pati tai sakė, nes aš skaičiau, o nežiūrėjau, bet čia buvo spaudos konferencija. Tai žiūrėkit, kaip griežtiname, uždarėme Libaną, Jordaniją bei Šri Lanką. Tai va, bet tai mane va tas šokiruoja, kad VSD maldavo, kad šito dalyko nedarytų. Tai vis tiek, Andrikienė, Zingeris, Lydeka, Matijošaitis balsuoja už. Ir paskui buvo paprašyta vyriausybės išvados, kuri turbūt buvo neigiama, aš ten nežiūrėjau, bet tai į įstatymą šitas dalykas nebuvo įdėtas. Bet kaip mano būsi kolegė Jovita Neliupšienė po šitos darbo grupės labai sėkmingai išvažiavo ambasadoriauti į Vašingtoną nuo Europos Sąjungos, tai Laima Andrikienė, kur ten išvažiavo į audito rūmus, ar kur ten, ne, buvo jai vieta surasta šilta. Tai nu, ten turėjo važiuoti kitas Tėvynės Sąjungos asmuo, bet jis netyčia susikompromitavo ten, žodžiu, ir išsiskyrė jų keliai. Tai. Bet aš sakyčiau, kad empiriškai žiūrint ir uostant kanalizaciją, man toks susidaro jausmas, kad šitą dalyką sukant per Seimą ar per darbo grupę ganėtinai gerai po to susiklosto karjera. Tai aš labai linkiu savo gerbiamam kolegai Rolandui Kriščiūnui, kuris tikrai iš peties čia padirbėjo, gauti labai labai gerą postą po vicekanceliavimo. Tai va, tai tas daiktas buvo Seime atsuktas ir... Bet Vaidai, yra dar vienas klausimas. Gal čia visa šita tvarka prisidengiama tuo, kad turim karo pabėgėlius, o galų gale ir pabėgėlius iš Gudijos mūsų valdantieji ir ne tik valdantieji, sakykim taip, visa politinė klasė labai mėgsta, žodžiu, gelbėti, nors jų pažiūros ne visai ką būna toli gražu mūsų valstybėje naudingos, tai kur čia ta argumentacija? Gal čia viskas, kaip sakoma, humanizmas gal čia užsislėpęs? Na, man tai atrodė, kai šitas dalykas ėjo per Seimą, tai tarp kitko dar tik paminėsiu, iš konservatorių prieš balsavo vienas žmogus, tai Audronius Ažubalis, kai kurie nedalyvavo balsavime. Iš socialdemokratų nei vienas nebalsavo prieš, bet irgi kai kurie nedalyvavo balsavime. Tai vienu žodžiu, Syso, Džiugelio, Vaivorykštės koalicija kaip ir sužaidė šituo klausimu, buvo iš tų dviejų partijų vienas balsas prieš. Tai va, tai o kodėl? Tai man, kai šitas ėjo per viską, tai man atrodo, labai dažnai juk eina ten to užsieniečių teisinės padėties įstatymo taisymai dėl Lukašenkos migrantų ir dėl karo pabėgėlių. O čia buvo darbo imigracijos šliuzo atidarymas. Ir man atrodo, kažkaip tai žiniasklaida galbūt tuo momentu ne tiek daug kreipia dėmesį, nes tie užsieniečių teisinės padėties įstatymo keitimai, jie ten pastoviai per tą Seimą ėjo. Bet ne, tai čia vėl grįžtam prie tų ideologinių šaknų, Edvinai. Tai
aš ir iš Tamstos, ir iš Valdo Rakučio girdžiu, tai čia turbūt tokia strategija yra Lietuvos. Aš tą vadinu LDK ir identizmo, ne, to, mūsų prarastų žemių kažkokiu tai reintegravimu į lietuvišką pasaulį. Tai jeigu baltarusiai ir ukrainiečiai, kurie yra pagrindinės dvi valstybės, ukrainiečiai 39% užsieniečių, Lietuvoje baltarusiai 28%, rusai jau tik 7%. Tai čia turbūt labai tinka visiems, mes paprasčiausiai savo tėvynainius priglaudžiame iš LDK. Ir aš kaip emigrantas, tai mane tai šiek tiek, nes kai aš išvažiavau 92 metais, prisimenu, stovėjome Baltijos kelyje atsisukę į vakarus, mes norėjom į vakarus. O dabar jau mes norime sugrįžti į LDK, tai turbūt čia tinka. Ir dar man atrodo, čia tokios, ir kai esi politiko, nu, man tai pavyzdžiui nepatinka šitie dalykai, bet negali pykti. Yra, aš, man Darius Kuolys tokią Vytauto Kavolio knygą padovanojo, kur Vytautas Kavolis išeivijos, ten toks sociologas, apie moralinės kultūras kalba, tai jisai ten keturias išskiria, bet priešina liberalinę kultūrą ir tokią nacionalistinę. Tai aš turbūt čia man kliūva šitas visas Lietuvos rusifikacija, man kliūva, nes aš toksai senamadiškas, nu, išeivis, kuris kažkokios lietuviškos Lietuvos. Nu. Paaiškėja baisus dalykai, klausyk apie tamstą. Nu, aš supratau, aš perdasiu, kaip sakoma, jūsų tą širdies žodžių polinkį savo kontaktam, kad jūs approachintų teisingi kontaktai. O liberalinės nuostatos žmonėms, tai Laisvės partijai, ten visiems liberalam. Tai juk privežus 222 tūkstančius užsieniečių į Lietuvą, jeigu esi, tuoj, kad nesumeluočiau, 88 metų rugpjūtį į komunistų partiją įstojęs Haner vadovas Avulis, tai tau čia juokiesi visą kelią iki banko, kaip sakosi angliškai. Tau būstai nuo lentynų skrenda, ta prasme, kai tu padidini Vilniuje šitais duomenimis. Tai migracijos metraščio duomenimis 80% tų užsieniečių yra deklaravę savo gyvenamąją vietą Lietuvoje ir iš tų 61 tūkstantis yra registravęsi Vilniuje. Tai bent dešimtadalis Vilniaus jau yra va šitie visi užsieniečiai, bet dar iš tų, kurie nėra, dar 45 tūkstančiai nėra registravę gyvenamos vietos, tai iš tų dar turbūt kažkuri dalis yra irgi Vilniuje. Tai bent jau dešimtadalis jų yra apsistoję Vilniuje, tai sakyčiau, Avuliui čia yra liuks biznis, pigi darbo jėga Varnelė, ir paklausa jo kartonkiemiams būstams, irgi Varnelė. Tai čia yra puikus dalykas. Tai va, tai aš dar šiek tiek, jeigu galiu, tos statistikos. Tai 88% užsieniečių gyvenančių Lietuvoje yra iš buvusios Sovietų Sąjungos. Tai man tai yra toksai rusų kalbos pasaulis. Ir ką mes siūlome, ta prasme, čia buvo kalbame apie rusakalbės mokyklas Lietuvoje, kokį paketą mes siūlome rusakalbiams imigrantams Lietuvoje? Na, pirmiausia, mes visi kalbame rusiškai. Antra, jeigu jie planuoja atsivežti vaikus, mes tam turime rusakalbės mokyklas. Tai žinoma, kad kai kurie galbūt galėtų važiuoti ten į Vokietiją ar dar kažkur ir daugiau uždirbti, bet jie tada turėtų mokytis vietinės kalbos ir jų vaikai negalėtų eiti į rusiškas mokyklas. O pas mus čia yra pilnas paketas. Tai 88% yra, arba 195 tūkstančiai yra iš buvusios Sovietų Sąjungos. Dabar minėjau, kad Ukraina 39%, Baltarusija 28%. Kas labai įdomu, čia šių metų pradžios informacija, tai keturi pagrindiniai Centrinės Azijos stanai, tai Uzbekistanas, Tadžikistanas, Kirgistanas ir Kazachstanas kartu sudėjus,
jau yra 10% užsieniečių Lietuvoje. Ir dabar, jeigu mes pažiūrėtume, kurios bendruomenės sparčiai auga, tai aš čia su savo pasiryškinęs, kiek kartų išaugo skaičius tos pilietybės žmonių Lietuvoje per vienus metus, per 23 metus. Uzbekistaniečių išaugo 4,5 karto iki 8,000, tadžikų išaugo 4 kartus iki 6,000, kirgizų išaugo 3 kartus iki 6,000, indų 3 kartus, azerbaidžaniečių 3 kartus, kazachstaniečių 2,6 karto ir panašiai. Ir dar yra tokių įdomesnių, va čia va, dėja uždarėme atstovybę Šri Lankoje, nes Šri Lankiečių 5 kartus padaugėjo per tuos metus, nepaliečių 4 kartus, marokiečių 3, vietnamiečių 2 kartus daugiau, ganiečių tarp jų ir autobusų vairuotojų Vilniuje 2 kartus daugiau, zimbabviečių 3 kartus ir ugandiečių taipogi 3 kartus daugiau. Bet aišku, čia jau kai kalbame apie zimbabviečius, tai jų jau tik tai 41 Lietuvoje. Tai čia jau skaičiai labai maži, bet įdomu, kad tos bendruomenės auga dvigubėja, trigubėja per vienus metus. Tai va, tai tokia yra dinamika. Ir panašiai labai pagal tuos išduotus leidimus laikinai gyventi, ten irgi pirmauja Baltarusija, Ukraina, bet po to Uzbekistanas, Kirgistanas, Tadžikistanas, Indija, Azerbaidžanas, Kazachstanas ir Rusija. Tai vienu žodžiu, čia, žinokit, man, kadangi žmogus gyvenau Sovietų Sąjungoje, tai čia iš esmės beveik visos respublikos ir išsivardina, taip skaitant. Tai kas įdomu, na, nepavyko mūsų integracija į Europos Sąjungą kaip valstybės. Mes demografinę prasme esame 100% integruoti į buvusią Sovietų Sąjungą. Ir jeigu koks nors jaunas žmogus, studentas klauso, galvoja, kokį pasirinkti magistrinį ar ten bakalaurinį darbą, tai man labai knieti surinkti statistiką, ar prie Antano Sniečkaus vyriausybės spartesnė buvo rusifikacija Lietuvos vykdoma, ar prie šiosios vyriausybės. Nes man toks jausmas, kaip per 5 metus, nuo 58 tūkstančių iki 222 tūkstančių pas mus padaugėjo. Bet Vaidai, čia užsieniečių. Tai supranti, matyt, kad realiai, jeigu dabar klausytų mūsų kas nors iš vyriausybės atstovų atsakingų šiais klausimais, jie iš karto galėtų sakyti, kad, nu, ką jūs kalbat, vyrai, taigi force majoras. Buvo, žodžiu, Lukašenkos represijos prieš taikius Baltarusijos gyventojus, po kurių mes turėjom demokratiniais pagrindais priimti juos visus čia, žodžiu, taip apsaugodami juos humanistiškai. Po to prasidėjo karas. Žodžiu, mes irgi tasme turėjom pareigą, nu, dėl tavo mėgstamų štanų ir Rusijos, kurios, matyt, galima dėti visus į vieną pintinę, čia jau sunku, ką būtų galima pasakyti, bet irgi, matyt, pridėtų, kad čia yra žmonės bėgantis nuo, žodžiu, putinizmo. Aš suvartu, jūs speechless. Jo, gerai, nu, tai dėl Ukrainos aš nesiginčiu, tarp kitko. Vien valstybė, iš kurios labiausiai sumažėjo užsieniečių gyvenančių Lietuvoje, yra Ukraina. Tai jų liko 86 tūkstančiai šių metų pradžioje, nes išvažiavo 8,5 tūkstančių. Tai viena bendruomenė, kuri smarkiai susitraukė, yra ukrainiečių bendruomenė. Dėl baltarusių, kurių dabar yra čia 62 tūkstančiai, jų pagausėjo 13 tūkstančių. Ten, kiek girdėjau, pas Jekilaitį ar kažkur, Kasčiūnas buvo atsinešęs statistiką, kiek vizų išduota kokiais pagrindais ir kiek jų sugrįžta į Baltarusiją atbaliavoti naujų metų. Tai kiek prisimenu, aš skaičių neprisimenu, bet vizų išduotų pabėgėliams ten yra nykstamai mažai palyginus su 62 tūkstančiai.
nebūtinai galbūt jie turi tą gauti vizą pabėgėlio, tai gal ir tarp 62 tūkstančių dar kažkiek pabėgėlių atsirastų. Bet, na, mėly žmonės, ta prasme, kodėl mes manom, kad daug ten tų pabėgėlių? Nes VSD tai, kaip žinia, netikrina, juk Lukašenkos milicininkas dirbęs langų taisytojų ten Lietuvoje buvo neseniai pastebėtas ir atimtas galbūt iš jo buvo. Tai mes, va taip, mes kai žiniasklaidoje, va ten rusakalbė troleibuso vairuotoja neįleido neįgalios moters į savo troleibusą. Tai dabar turbūt migracijos departamentas suras kažkokį pagrindą, kaip tą rusakalbę vairuotoją išmesti iš Lietuvos. Bet mes juk taip veikiame, čia važiuoja, kas nori, niekas per daug neklausia. Ne, nu, bet Edvinai, ta prasme, jeigu iš tiesų mūsų klausimas, kuriuo mes sprendžiame, ar tu esi pabėgėlis, ar tu esi Putino remėjas, yra paklausti, kam priklauso Krymas. Kiek turi būti durnas GRU kažkoks tai atstovas, kad jis nežinotų, jog prie sienos jo klaus, kam priklauso Krymas. Ir aš nežinau, Putinas tai tikrai jokių neturi problemų meluodamas nuolatos. O mes manome, kad nesumeluos GRU atsiunčiamas žmogus ir sakys, kad Krymas yra Rusijos ir tada mes jo neįleisim. Ta prasme, kaip mes tą darom? Tai čia yra didelių skaičių klausimas ir duomenų, sakyčiau, nėra. Nu, kaip mes žinom, kas čia dėl ko atvažiuoja? Nu, čia, kaip sakoma, nelabai reikia kokio epilogo, nes manau, kad visi, kurie klauso, tai nu, yra taip mažų mažiausiai lengvai šokiruoti to, ką mūsų bičiulis Vaidas Navickas papasakojo. Kita vertus, kurie šiek tiek jau šitais reikalais domisi. Aš tiesiog kartais galvoju, kad klausimas fundamentalus yra, ar čia yra naudingi idiotai, tiesiog idiotai, kuriuos galima priskirti naudingiems idiotams visa šita politika, ar čia yra sabotažo kažkokia dedamoji, ar čia tiesiog yra žodžiu, nu, sakym taip, finansinės naudos ten karjeros, kaip minėjai, ir kiti tie dedamieji, kad vat yra būtent šitas visas paketas. Aš suprantu, kad čia spekuliatyvų yra, bet, nu, turiu tamasus užklausti, kaip sakoma, vis tiek tenais santechniką matėt, smarvę, kaip sakėt, sklinda, tai kokia pačio versija būtų? Aš čia pacituosiu savo buvusį kolegą Raimundą Kuodį, kad Lietuva žudo bukumas ir korupcija. Ir abu tie dalykai ją žudo. Ta prasme, kiek reikia būti bukam? Prisimenam, kad šitas daiktas buvo įsuktas jau prasidėjus pilno masto invazijai Ukrainą. Tas raštas iš verslo tarybos atėjo 21 metų rugsėjo pabaigoj, bet įstatymas Seime buvo priimtas 22 metų birželio 30 dieną. Tai jau kiek ten, 4 mėnesiai su virš karo. Tai, kad konservatoriai Zingeris, kaip jinai ten, ne Abramikienė, kaip jin vadinasi, Andrikienė, kad jie balsuoja dar labiau suvaržyti, arba kad vyriausybė priima įstatymo pataisą arba rekomenduoja Seimui ją priimti, kur dar sutrumpinamas terminas, per kurį VSD gali tikrinti tuos dešimtis tūkstančių žmonių važiuojančių į Lietuvą. Tai aš tikrai, tame yra išties bukumo, nes grėsmių turbūt jie nesupranta ir nenori suprasti. Ir yra turbūt korupcijos, nes būtent tai, kad atėjus šitom 28 pataisom iš verslo tarybos, kad buvo ta Kriščiūno darbo grupė įsukta, kad 20 iš tų 28 dalykų buvo įrašyta į įstatymo projektą, kad reikėjo NSGK atsukinėti kai kuriuos šitus dalykus, bet vyriausybė tai juk visą šitą darbą padarė.
Tai ar jūs matėte nors kitą, nors vieną kitą dalyką ten, jeigu aš kažkur Facebook'e rašiau, jeigu vokiečių divizija ir Lietuvos kariuomenės gynybinių pajėgumų stiprinimas arba šauktinių reforma, kuri ten buvo atnešta prieš metus į Seimą ir nieko nepa... Jeigu tie svarbūs dalykai būtų perėję Seimą ir vyriausybė tokiu greičiu kaip šitas daiktas, tai jau viskas būtų išspręsta, jau nereikėtų čia jokių atsargos pulkininkų, jau savo sėdėtume kaip lenkai ir džiaugtumėmės, kaip mes rusą atgrasėm. Tai ten nieko, kažkas vyksta, bet baisiai, baisiai per mažai, o čia atnešė ir aiškiai buvo priimtas politinis sprendimas, kad šitas daiktas praeis. Tai va čia va tas smarvė korupcijos ir yra, bet aš nebuvau taip arti sprendimų priėmėjų, kad galėčiau pasakyti. Bet aš tik priminsiu, kad šitas daiktas tik tai įsisuka, juk... Buvo pereita prie tų leidimų laikinai gyventi tik tai praeitų metų sausio pirmą dieną. Čia pirmi mėnesiai ten dar tik tai atsidarinėjo tie punktai Šri Lankose, Jordanijose ir Libanuose. O paskui va šitas dalykas įsivažiavo, tai aš jums sakau, naujų leidimų laikinai gyventi pernai išduota 83 tūkstančiai, o padaugėjo užsieniečių gyvenančių Lietuvoje tik tai, kiek čia, 32 tūkstančiais. Tai priežasčių gali būti daug. Ta prasme, kam reikia dabar kažkam tai ten iš Zimbabvės ar kur plaukti per viduržemio jūrą į ten kokią Ispaniją ir rizikuoti ten patekti į kažkokią tai... nelaisvę Tunise ar ten paskesti plaukiant ir kam to reikia. Juk ten Jurgis ir drakonas koks nors nuolatos ieško virėjų. Supaprastinome tvarką, dabar reikia pateikti arba įrodymą, kad tu turi kažkokius ten profkę kažkokią užbaigęs, kad esi virėjas, arba kad tu esi dirbęs virėjas. Nu tai jūs man pasakyti, migracijos departamentas, kai ateina prašymas iš zimbabviečio neva virėjo, kaip jie patikrina, ar ten iš tiesų užbaigta profkė, ar iš tiesų jisai ten dirbo virėjų. Tai juk tai paprasčiausiai neįmanoma. Tai vienu žodžiu, mes atidarėme vartus į galimai į Vakarų Europą. Lengviausias migracijos kelias į Vakarų Europą galimai yra va šitas velnio malūnas, kurį užvedė mūsų šioji vyriausybė. Tai kur nusėda tie žmonės, nu, kadangi nėra Šengeno informacinės sistemos, tai mes turbūt ir nežinom. Jeigu tu vežiesi kažką tai iš Šri Lankos, bet jisai pas tave neatvažiuoja, tai kaip tai bus, apie tai bus kalbama verslo. Čia Šimonytės jų kaltė. Reiškia, tam žmogui Lietuva nesudarė pakankamai patrauklių sąlygų. Reiškia, tas žmogus per ilgai laukė savo leidimo laikinai gyventi Lietuvoje ir sakys, kad čia yra toliau poreikis liberalizuoti, kaip ten buvo sakoma, reikia radikalių pokyčių. Jau priėmus šitą įstatymą. Dar buvo lobizmas daromas, kaip čia reikia radikalių pokyčių. Tai va, tai per metus atspausdinom 83 tūkstančius naujų leidimų laikinai gyventi, bet per 24 metus jų garantuotai bus daugiau. Šitas daiktas tik tai įsisuka, gerbiamieji. Nu... Žodžiu, čia iš tikrųjų nėra ką pridurti, čia iš tikrųjų pabandysim mes tiesiog šitą mūsų pokalbį ir Vaido Navicko išsakytas mintis paskleisti kaip galima plačiau, nes tikrai turim apie ką pagalvoti. Tai Vaidai, manau, su tavim teks dažniau kažką įrašyti, nes tamsos išstojimai, manau, yra tiek vertingi mūsų pilietinės visuomenės formavimuisi, tiek galų gale pats vedėjas
būna nustebintas ir manau... O tau, Edvinai, aš noriu, čia mano buvo atsiskaitymas, kaip buvusio žmogaus šiek tiek atsakingo už nacionalinius žmogiškuosius išteklius. Tai ačiū, kad man davei formatą, kur galėjau atsiskaityti apie savo darbą. Visada prašom, Vaidai, mes lauksim tamstos naujam postinge, kad būtų galima atsiskaityti, aš dabar aišku šaržuoju. Gerai, tai dėkui Vaidui, dėkui visiems, kurie žiūrėjot, nepamirškit mūsų socialiniuose tinkluose ir ką, iki kitų kartų.